Na kągi, dabar jau man reikia jūsų pagalbos. Jūs matote mūsų kanalo suvestinę. Ir aš jums tai parodysiu, kas darosi. Šiandien aš staiga gavau pranešimą, jog mūsų kanalas yra suspenduojamas 2 savaitėm dėl to, kad mes pažeidėm bendruomenės gaires dėl medicininės informacijos. Čia yra tas atvejis, kada, žinot, aš čia šiek tiek susijaudinus, kreipiuosi į jūs visus, nes dabar man jau reikia jūsų pagalbos. Ką mes padarėme, kaip rašo mums YouTube'as? Mes pažeidėme šitas gaires dėl to, kad mes ėmėme ir pateikėme jums klaidingą informaciją. Ne dėl to, kad skiepais, jūs čia barėte mus dėl skiepų, ne? Kad kai kuriems žmonėms nepatiko mano ar mano kolegų požiūris į skiepus. Tai ne. Mes dabar esame baudžiami už vieną iš imunologo Ado Darinsko pasisakymų, kurį jisai grindė visiškai patikrintą informaciją apie kaukių naudojimą. Tuo metu galiojančią informaciją iš Pasaulio sveikatos organizacijos ir kitų dalykų. Ir aš manau dėl to, kad iš tikrųjų šiandien dabar praleidau pusę dienos drebančiom rankom skaitydama tas bendruomenės gaires. Ir ką aš ten išskaičiau? Aš išskaičiau paprastą dalyką, kad nieko mes nepažeidėm. Netgi apie kaukes kalbėti galima blogai, negalima apie socialinę distanciją, apie tos dalykus. Prasme, ten pažeidimo nėra. Aš manau, kad mūsų pagrindinis pažeidimas yra, aš to jums parodysiu, kur mūsų pagrindinis pažeidimas. Jeigu čia tos mano rankelės, žiūrėkit. Čia yra atsakymas, kodėl mums dabar mėgins su mumis susidoroti. Aišku, mes kovosim ir aš labai kviečiu jūs rašyti laiškus į Google Lietuvą į šitą vietą ir rašyti, kas mokat angliškai, ir į centrinę būstinę. Nes aš manau, kad mes esame baudžiami ne už tai. Mes esame baudžiami už didelį už kritiką šitai valdžiai konkrečiai. Nes kai mes paskelbėm informaciją apie vakar Vanaguose, paskelbėm informaciją apie tai, kas dabar vyksta vyriausybėje, apie neteisėtus sprendimus, apie konstituciją pažeidžiančius sprendimus, štai mūsų kanalas yra uždarytas 2 savaitėm ir tai yra prieš paskutinis įspėjimas. Tas video beje buvo įrašytas tuo metu jau gerokai senas video. Tai yra kažkas tai konkretus, kas turi pasitikėjimą Google, tiesiog apskundė mus, melagingai apskundė. Ir dabar mes turime tokią situaciją, kokią mes turime. Kai mums šito nebuvo, kada valdžioje nebuvo šitos partijos atstovų valdžioje. Tai mums tokių dalykų nėra kilę. O dabar staiga mes turime Vytautą Kubilių, Andriaus Kubiliaus sūnų kaip direktorių šitos organizacijos. Ir štai mes turime kanalą, kuris aršiai kritikuoja būtent šitą naująją valdžią. Mes turime sprendimą jį pristabdyti, uždaryti ir tai yra prieš paskutinis įspėjimas. Ir jeigu aš jaučiu, kad jeigu mes paprasčiausiai, nusiramintumėm ir nekritikuotumėm šitos valdžios. Šitas video, kuris dabar čia rašo puikios naujienos, daug žmonių žiūri šitą video, kaip ir po daugeliu mūsų video, kuriuos mes čia dedame, žiūrėkite, mūsų kanalo rezultatai, mes smarkiai augame, mūsų prenumerata augo, ne? Jūs galite pamatyti, kaip mes baisiai uždirbame iš šito viso reikalo, tiems, kuriems labai rūpi. Galite pasižiūrėti, kad tas kanalas, kurį mes atidarėm prieš pusmetį, jisai auga, bet mes neturime teisės matyti kritikuoti šitos valdžios. Aš tik tai labai džiaugiuosi vienu dalyku, kad man pavyko, kad aš spėjau įkelti į kanalą. Žiūrėkit, aš jau nebematau paskutinės mūsų premjeros. Žiūrėkit, jūs gal net nepamatysite mūsų šios dienos premjeros, nes jinai staiga
išnyko iš ką tik buvo apie Labanoro girią. Taip, šitas video staiga vėlgi jisai buvo, bet jo, va šitas. Ne, dar yra galimybė jums pamatyti. Tai aš labai kviečiu. Tai gali būti paskutinis video, kurį iš mūsų jūs pamatysite. Kaip visada, Janutė neužkliuva už kelmo Labanore. Tai mano prašymas jums yra ką daryti. Aš prašau jūs rašyti į Google, kurie mokat angliškai ir skųsti tą sprendimą. Nes OpTV yra dabar naikinamas ne dėl kokio nors medicininės informacijos. Mums parašyta, kad mes neteisingai kažką tai apie medicinius dalykus pasakėm. Nors tokių dalykų mūsų kanale, jūs patys žiūrit ir žinot, kad tokių dalykų čia nėra. Bet kažkas tai eina per kanalą ir ieško priekabių. Prie šitųgi neprikipsigi, prie to nepasakysi, kad, pavyzdžiui, negalima kritikuoti šito veikėjo, kuris Navickas, kuris dabar, bet reikia palikti ramybę ir leisti jiems per karantiną susitvarkyti visus savo reikalus. Aš iš tikrųjų esu, čia dar niekas nežiūrėtas, aš tikiuosi, kad galimybę pamatyti, aš tiesiog maigau dabar taip jau gana nervingai. Aš kreipiuosi ir į kolegas, iš tikrųjų, gal jūs galite paviešinti šitą atvejį. Aš kažkodėl tai vėlgi nematau, kad galima būtų pasižiūrėti tą video. Aš čia vaikštau po vidinį kanalo tą visą reikalą ir pamėginsiu rasti, kad va šitą. Aš tikrai prašau jūsų pasižiūrėti, pasidalinti, nes, tai yra žiauriai netikėta. Jūs galite pasižiūrėti mūsų vaizdo įrašai, kokią mediciną. Mes visą laiką kritikuojam valdžią, visą laiką. Ir ta diskusija, jinai negali tapti, čia reikia būti galimybę turėti prieiti ir apskūsti, ką mes blogai pasakėm, kad Čmilytė nėra užsirašiusi, nėra teisiamos partijos atstovė. Mes suklydome, kada pasakėme, kad Armonaitė meluoja. Ar mes suklydome, kada pasakėme, kad mūsų nebegydo? Ir čia šitos sprendimus iš tikrųjų gali padaryti žmonės, kurie yra vadinamieji, aš jau išsiaiškinau, trusted flaggers. Tai yra žmonės, kuriuos YouTube'as įsirašęs į tuos, kurie gali apskūsti, gali ir jais yra tikima. Tai aš labai jūsų prašau dabar nedelsiant pradėti rašyti laiškus ir dalintis šito video. Aš atsiprašau dėl jo kokybės, nes iš tikrųjų esu smarkiai dėl to susijaudinus. Mes stengiamės sąžiningai jūs informuoti, maksimaliai sąžiningai. Jau kiek jūs gaunate visokios neteisingos informacijos. O štaiga mes tampame kertinių uždarimo, šitokios represijų. Pasižiūrėkit, vien pavadinimai yra tai, kas yra apie mūsų valdžiukę, apie valdžios žmonės. Jokios čia medicinos nėra, jokių čia medicininių dezinformacijų nėra. Mes sąžiningai stengiamės vadovautis tuo, kas yra moksliškai patvirtinta informacija ir neleidžiam mūsų kanale viešinti to, kas nėra pakankamai patikrinta. Štai aš ką tik grįžau, šitą naujieną mane sulaukiau tada, kada su Kęstučiu Skrebiu mes įrašėm video apie tai, kad visas šitas dabartiniai sugriežtinimai iš tikrųjų smarkiai prieštarauja konstitucijai ir kad dabartiniai apribojimai turėjo būti priimti Seime, o kur mūsų Seimas dėl šito nesirenka. Tai ir ten yra labai svarbių dalykų, kuriuos reikia tiesiog žinoti šito šventinių laikotarpių, kada bus ribojamas žmonių judėjimas tarp savivaldybių, kaip elgtis. Jeigu staiga žmonės be įgaliojimų ims jūs stabdyti ir versti varys atgal ir neleis jums judėti. Tai dabar aš manau, kad mes mėginsim tos video viešinti, jūs galėsit mūsų laidą žiūrėti per Initą, per Dzūkijos televiziją.
per 7 kanalą jūsų televizoriuose mes tas laidas kursime, bet yra žiauriai apgailėtina, kada šitai primityviai vėl rodau. Aš manau, kad atsakymas yra va čia. Grįžo konservatorių pagrindinio asmens veikėjo Kubiliaus sūnus yra Google Lietuvos direktorium padarytas. Ir čia yra tiesioginė pasiekmė. Kelios dienos praeina po jų patekimo į valdžią ir tada yra naikinama paskutinė galimybė ką nors pasakyti. Aš jau rodau jums viską, ką aš paskutiniu metu peržiūrėjau. Va, pavyzdžiui, ar neuždaryti kanalo dėl to, kad Janutienė su Vasiliausku parodė, kaip iš tikrųjų, kas yra už Landsbergio istorijos visos ir kokie jų ryšiai su KGB. Va, čia kaip tik rodau jums dokumentus, viskas grįsta dokumentais, viskas patikrinta, pertikrinta. Mūsų negali paduoti į teismus už tai, ką mes darom, todėl kad mes skelbėme patikrintus dalykus. Mes niekada neleidžiame savo ko nors pasakyti ne to. Va, čia Dušanskis Nachmanas, kuris, kaip teigia Aloyzas Sakalas, o čia su tėveliu, žiūrėkit, čia Landsbergis su tėveliu, kuris ką tik grįžo į Sovietų sąjungą iš Australijos ir buvo priimtas atvirom rankom. Aš manau, kad mus baudžia štai už šituos video. Ir baudžia tiesiogiai pasinaudodami, aš nemanau, kad Google'ui labai svarbu, kas čia mūsų vidinė politinė diskusija. Šita diskusija yra svarbi šitam konkrečiam žmogui, kuris valdo Google Lietuvą, kuris gali šitos dalykus padaryti. Ir jie daro įžūliai, grubiai daro, nes šita partija sugalvojo ir paskelbė savo iš karto, kai buvo išrinkta, paskelbė, kad mes kovosime su fake news. Ne? O fake news yra viskas, kas ne pagal juos, kas yra kritika Šimonytei, kas yra kritika. Aš kaip tik norėjau įkelti video su Kęstučiu Skrebiu ir būčiau užrašiusi iš tikrųjų pavadinimą, kad tai yra panašu labai į perversmą. Kad priima vyriausybės sprendimus apriboti 3 pagrindinės konstitucinės žmogaus teisės. Ir nors konstitucija numato, kad tai turėtų padaryti Seimas priimdamas įstatymą. Įstatymų galima apriboti, bet negali susirinkusi chebrytė, kuri vieni kitiem vadina vardais ir lyg tai kaip kokiam vakarėlį, dar tik tai va šito ženkliuko reikėjo parodyti. Tai, kad ta publikėlė gali imti ir priimti tokius sprendimus. Ir iš antro karto, nes pirmą kartą nesugebėjo teisėtai padaryti to sprendimo. Tai visa šita, aš žinot, tokių dalykų buvo mano gyvenime, aišku, man reikėjo apsispręsti, ar aš patylėsiu apie Dalios Grybauskaitės praeitį, ar aš patylėsiu, ar aš nerodysiu laidų apie Labanorą, bet kad atėjusi konservų valdžia per kelias dienas išvydusi kelis mūsų video, kuriais mes kritikaujam jos nei kiek nebaisiau, bet nei kiek nemažiau negu valstiečius už tai, už Skvernelį ir visus kitus. Mes nekritikavom nei kiek mažiau jų, arba nei kiek daugiau negu valstiečių. Bet garbė valstiečiams niekada neužsimojo mūsų uždaryti. O štai konservatoriai, turėdami tokį, kaip čia vadinasi, asset, ne? Google Lietuva, Vytautas Kubilius, sūnus. Aš beje vieną sykį dariau interviu su juo, kada Kubilius dar būdamas premjeru, per Panevėžio statybos trestas, ten pas jį aptarnaudamas, jie statėsi Nemenčinės plente namą ir statėsi melagingai pateikdami, kad čia neva šitam sūnui, o iš tikrųjų statėsi savo ir ten statybose dalyvavo smarkiai Panevėžio statybos stresas. Tai aš tada šitam Vytautui Kubiliui skambinau ir jisai mekeno kažką tai. Po to jisai tapo Google Lietuva direktoriumi ir štai atėjo keršto valandikė, ne? Va, pasižiūrėkit.
Va kaip galima staiga, ne? Pas mus, va, tu tampi, dėl ko Google reikėjo šito veikėjo čia pasimtis? Ne dėl jo didelių talentų, o dėl paprasto dalyko, kad jiems reikėjo, bankinės licenzijos, bankinės veiklos licenzijos. O kaip tu korumpuotai šaly gausi bankinės veiklos licenciją, jeigu neįdarbindamas kokio nors politinio parazito vaiką, ir jisai ten sėdi, ir savo algelę gauna, ir uždarė op tave. Tai aš jūsų labai prašau šį kartą. Net susinervinau. Pasidalinkit šituo, o mes pakovosim.